Cecilė šiandien tokia spalvota. Norėtum tokį dviratuką? Na, kaip tik pašnekėjau šiandien, Robert. Sprandas greit paskaustų taip. Koks pačiokas pinigų. Grinai kaip pas uošvienę. Čia grinai kaip kankinimo namuose. Na gerai, lipom į ketvirtą aukštą. Na, apasuksi. Labas rytas. Labą rytą. Sekmadienis. Tokio nuostabumo oras. Reik žiemą jo paieškoti. Tai mum nereikėjo ieškoti, pasisekė. Varom aplankysim bent kelis muziejus šiandien. Jau buvau prieš kelias dienas susiplanavęs, kad norėsiu tai padaryti. Nu jau visus metus turbūt žadam. Kad žadėjom visus metus, tai tikrai, nes aš vis sakau, o paskutinis sekmadienis, varysim į muziejus. Žiūri, pirmadienį rytą prabūdęs, kodėl mes nenuvarėm? Nes paskutinį mėnesį sekmadienį kai kurie muziejai yra nemokamai. Daug. Šiauliuose bent 6, tai šiandien aplankysim tiek, kiek suspėsim. Vilė šiandien tokia spalvota, tokia graži. Į tulpę panaši. Tai, Vilė, kurį pirmą muziejų? Dviračio. Tai reikia bulvarą valyti. O kokį tu norėjai? Aš galvoju, gal Frenkelį pirmą, nes jisai toliausiai. Ai, ne, vienas iki esu bus Frenkelį, tai labiau noriu dviračių. Nu gerai, varom. Varom į moterų pasirinktą muziejų. Vienos bent. Vilė, nori cepekų? Mačiau reklamą yra šito restorano, kad cepekų skanius gamina. Noriu labiau žuvies. Silkės? Ne. Gal kokių kalmarą ar aštokuoja kokią. Čia ne žuvis. Gerai, jūros gerybė. Čia varlis. Toks pavasariškas oras, o žmonių nulis. Aš jaučiu, kad jaunimo nerasi muziejuose. Su Melisa susipykom, nes va, striukė mamos rankose, o jinai lemenę norėjo tik dėtis. Čia yra dviratis ereliukas. Aš tokį turėjau, bet čia šustras rėmas, toks labai gražus lenktas. Šitą mano sesė turėjo tokį. Tik dar tie būdavo šonuose, kojom pasidėti. Melisa, norėtum tokį dviratuką? Nori? Aš tau tokį suvirinsiu, gerai? Sako, tai. Prisižadėjai prieš kamerą. Maros, jeigu dabar pradėtų tokius dviračiukus gaminti, tai jie į madą sugrįžtų. Bet fains, daiks. Ane? Aš tom ketvirtais metais. Prieš kelias dienas Vilė manęs paklausė, ar esu važiavęs su tokiu dviračiu ir ar norėčiau. Tik reiktų dar priekabą prikabinti ir galėtume minti. Bosch generatorius. Ar yra kam nors tai buvę, kad šitas daiktas į ratai lindo ir ant priekinio buvo ir per galvą vertėtas dinamą. Man tai buvo kaus 3 kartus. Visiškai medinis dviratis. Nu, su šiek tiek metalo. Žagariai, ranko darbo pagamintas. Aš čia regitroje atsimenu, buvau užgesus ir neišlaikiau. Na, kaip tik pašnekėjau šiandien su Robertu. Kokia sėdynė kieta, žinom. Patink smagu tau? Sviepęs visas. Dabar va, prie furgonai prilipsi. Nebijojai įsirėžti. Žiūrėjau šitiem žmonėm. Jo, ir dar kas yra. Sėdynė kokia kieta. Aš jau čia kaip vandam su jais viskas. Turėskai čia tarp sėdynė. Ant viršto galiuko vienu. Jei, pusė kelio. Gal pasiduosi? Tu norėsi minti? Ai, veiksi? Nu, gal vandens? Aha. Bet tavo šalta nebus abiem, bent jau eit. Kokie mažiliukai.
Ereliukas, Dubysa, Kregždutė, Venta. Vilkti kitus dviračius, taip įmanoma. Žinai tokias taisyklės? Nori išbandyti naują dviratį? Nori. Palaikyk. Paspausk važiuoti. Važiuojam. Kodėl čia vėl per toli viskas? Kino kronika, Vilniaus gatvė. Na, važiuojam šitą. Ai, čia tiesiog rodys ir viskas. Aha. Sprandas greit paskausto taip. Užsirašėm į knygą. Žiūrėk, visatai. Pirmoji vieta, pumpt, uždėta. Na, ar patiko pirmas įspūdis? Taip, kur dabar? Išsiskiriam. Trumpam, kol jie suvažės, aš pėsčiom nueisiu. Smagiau eiti. Ypač kitoks oras. Ir matau šeimyną. O šitoj sankryžoj, prieš kiek ten, kokį 13 turbūt jau metų, kada 12 metais laikiau, nu 12 metų atgal. Čia sustojau prie raudonos laukti ir norėjau pradėti judėti prie žalios ir užgesau. Ir paredėjau šiek tiek atgal ir tada aš neišlaikiau. Ir jau vyras atvažiavo. Nedaug jam čia įlauk, tik atvažiavo, Melisa pasiėmė iš mašinas. Nu, kaip greitai jūs čia atėjot? Aš viena šiaip atėjau. Ar čia su kamera skaitos ir žiūrovais? Taip, taip. A, nu tai va, į Frenkelio vylą. Už durų duris. Ladies and gentlemen. Reikalaukite visur geriausias ir pigiausias avalynės, Vilė. Kaip skamba pigiausias? Gali būti pigiausia ir geriausia. Nu. Provincijos dvaras. Norėtum turėti tokį dvarą? Ne. Ir nėra parodos. Žiūrėk, Vilė, čia tas giminaitis, kur, man rods, statė laivą Švedijoj, kuris paskendo nuplaukęs kažkiek. Gal tas pats. Gal ir tas pats, bet čia daug. Jeigu nesat buvę vazą muziejoje, aplankykit Švedijoje, tai vau. Aš jau norėčiau, žinok, tokią stiliaus namų, nors Vilė prieš, bet... Aš ne. Ai, tu ne prieš? Aš nenoriu. Kokia graži komoda. Koks pačiokas pinigų. Tai mane. Nu ir eini į nuorodą, kur nusinti. Na, pažiūrim. Va, ir kas čia? Vaizdas yra aprašymas. Ei, aprašymas. Čiulio aušros muziejus. Aprašymas. Špaga. Čia yra 15, nukopijavau. Tai kur tas 15? Panašu, palei viską antrą nuo viršaus. Palei nuotrauką. A, tai ten špaga. Ištraukima tokia. Ai, nu jo, čia tas pats ir yra. Čia yra valgomasis kambarys. Melisa, norėtum čia pavalgyti? Valgyti. Supratau, kad norėtum. Bele, kaip gražu. Tas lūpas, pažiūrėk. Lesė. Vienas faktas, kurio nežinojot, kad Vilė turėjo lesę. Turėjau. Čia, va, mediniai batai. Netkreipi dėmesį, ne? Pirmoji Šiaulių fotografija. Šiaulių miesto planas, tai čia yra geležinkelis. Mhm. Ar ne čia? Tai aš suprantu, ten kažkur ginkūnai. Jo, ginkūnai. O čia Tilžės gatvė, va. Čia verduliukai. Pala. Ai, čia pabaliai, va. Tai tuščia, nieka nebuvo. Kelintais metais čia, ai, 28 metais. Bet už to seniausias gatvės buvo prie Auksinė berniuką. Mhm. Tai pala, čia Auksinis berniuks kažkur. Kažkur čia prie kapinio. Ai, čia būtent toj vietoj. Nu, lūpų grožis, tai vau, ne? Ir vienas va originalus paliktas. Kleckas. Vilė, tu vėl lūpas pažiūrėk. Kiek auksa.
Dar vienas mamas. Vyka. Panašu, jūs į tikrą? A, pasakysi labas. Nuo šito prie šito. Na, lubų gražumėlis, tai va, grinai kaip pas uošvienę, kur nugriovėm lubas. Tai aš galvoju, valstiečiai norėjo bent taip biškai pasijūsti kilmingesniais, prisimąsti tada ant lubo. Bet dabar į madą vėl grįžti tie tokie klasikiniai dalykai. Linkūnose pirkt, tokį namą nusipirštų už 7500, panašu tokį... Už 700 tūkstančių. Nu taip, ne taip pasakyti. Sakys 7000. 50 tūkstančių. Taip, pabuvom svečiuose pas poną Chaimą, Chaimą Frenkelį. Ir, nu, labai gražiai gyvena, ne? O tada tuo metu iš vis kaip turėjo gyventi? Oi, tai jeigu anais laikais taip atrodė tokia prabanga, tai nu kosmosas. Tik labai gaila, kad Vilė pertraukė dabar transliaciją, nes jinai pamatė uodą. Rupškia tu. Ne, nu. Neveikti. Ne, nu, paėmė nupirškę suskiščių. Tik gaila va, kad stogą reikia tvarkyti, nes labai šlampa, viduj net persiduoda viskas. Sekantis muziejus turėtų būti fotografijos. Kažkur ieškom. Ką matai? Tai radom, kur randas fotografijos muziejus. Aš niekada netkreipdavau dėmesio, kad jisai šalia Tilžės gatvės. Vilė, susitikom prie gaidžio. Šiaulių gaidys va, čia stovi. Čia, kai telefonų dar nebuvo, buvo tik tasafonai, tai žmonės susitardavo dažniausiai prie gaidžio susitikti Šiauliuose. Čia kaip į atgal į ateitį irgi prie laikrodžio. Ai, nu, čia irgi. Ne gaidys, o laikrodys. Tai pataikėme visišką tamsą. Vilė, žiūrėk, čia matai galvą atrimt, koks metalinis daiktas. Čia grinai kaip kankinimo namuose. Tas pažodis ant mano kameros yra Zais. Ir ant kiek patobulėjo viskas. Dar mes gyvenom tais laikais, kai reikėdavo ryškinti juosteles. Ir dabar tiesiog suspausdintuvas suspausdina ir viskas. Kaip pasikeitė laikai. Vilė, kaip jums fotografijos muziejus? Gers. Gers? Mažytis toks, bet gers. Atlėkėm į kitą lankytą nuo objektą, bet ant durų yra užrašyta šitai. Uždarytas. Ką jūs į tai? Navigacija buvo teisi. Bet sužinojom, kuris jis randas. Tai kada? Kaip padėmės už tą pastatą. Toks atrodo paprastams. Atlėkėm kažkur netoli į... Televizijos muziejų ir radijo. Mes tiek metų Šiauliuose ir nežinojom, kad čia muziejus. Šis mes apie muziejus niekad nesidomėjom. Šitą melisą gali palikti? Vilė, čiup kamerą. Galėsi pavloginti. Kai pagalvojai, seniau video montuodavo čia prie to ekraną, prie... Ir dabar atsisėdi prie kompo, prie telefono ir montuoji. Ai, čia dar matos kažkas? Suždai nukirpdavo, priklyjuodavo. Čia arčiau šių laikų jau. Jau. Melisa, jau panašiai žiūri va su šituo telekotu. A ne? Ar su šituo? Kurio televizorius norėtum? Ką? Kurio teleką nori? Teleką. Kuris rodo mukus? Ką? Mukus. Kuris rodo? Mukus. Anas? Mukas. Vilė, aš negaliu teikti, kad nu negražus stilius buvo. Nu gražus? Nu ypač vat šitų va. Panašų stilių matėm. Jų pojai yra šildytuvs. Ai, nu elektriniai šildytuvai. Nu. Ten tai geruliai. Bet tikrai gražios interjero detalės čia. Nu, iš medžio. Tikrai, man patinka. Šita žaigždutė primena man, kaip per darbų pamoką dariau kažką su siropiukliu. Pjoviu. Vilė dar sakė, knygą parašys. O Melisa jau pabėga.
apibendrinam, kaip radio ir televizijos muziejus. Geras. Labai mažytis. Geras. Žiūri mažytis. Mažytis. Bet visko yra. Tikrai įdomus ir smagu prisiminti tą taurą, iš kurio televiziją žiūrėjom prieš kokie mes 15 metų turbūt. Koks 15-20 jau visas. Na, nemanau. Pala. Tau jau atsimink virš 30. 3-3 jau tau. Nu jo, tai mes iš to teliką žiūrėjom dar, kol man buvo koks 10 metų, tai kiek čia? Ai, tai jau blembo, 23 virš. Metus. 23 metus reikia atkelti. Tada jo, tai iki 2000-ųjų žiūrėjom, va, iš medinio tauro teliką. Dar atsimenu tos laikus, kai per teliką skambėjo, kad atjungsim PAL dekoderius, įsimontuokit dar, va, kitaip žiūrėsit nespalvotą televiziją. Ir kas tada buvo? Nežinau, kaip tik teliks užlinka manos ir įsimontavom PAL dekoderį. Kažkaip jokingai skambliavo, turėjai spalvotą televiziją ir turėsi nebespalvotą televiziją. Žiūrėk, ropkė, tavo mašina. Ai, nu. Tai kaip čia, taip? Bet čia 7 mano pirms ir ropkė 1 mano. Sklinda gandai, kad vardiniai numeriai nuo vasario pirmosios kainuos 2,5 tūkstančio eurų. O dabar kiek kainai? Dabar kainuoja 1,5 tūkstančio. Mm. Tai va. What? Lekiam dar malūną pažiūrėti, jeigu ten įsileis kas nors. Nu, dar valandžiukė yra, tai išnaudosim šitą sekmadienį, taip. Šiaip faina, kad padaro tokią akciją ir galima pasikultūrinti nemokamai. Tai va, turim tokį milžinišką, pala, ai va, čia, malūną. Na, apasuksi. Primalsimų miltų. Tai prisipmalėm miltų, sakė duonos galima išsikėpti. Tai vyksta edukacijos. Čia kaip atrodė šitas malūnas seniau. Ir galima užsisakyti duonos kepimo edukaciją. Telefunken. Aš kažkaip šių laikų mačiau telefunken stiprintuvą. Aš molinukę tokių sienų noriu. Baltų ir netolygiai gražių. Senovė su modernumu. Ane, muziejus šalia kotedžai. Vapa. Sakė, galima užeit čia. Atsidaro duris. Ir tamso. Tai pasirodo šviesa yra. Eina sau kokias kuokos. O dumblės kokios didumo. Gintis įrankių yra, ginklų pilna, žeberklai visokie, keturšakiai smaigaliai. Mylimas akiečias, atsimenu, su traktorium ardavom, aš ant akiečių stovėdavau, kad jos šiek tiek įsmiktų į žemę ir varydavom po laukus. Vile, žiūrėk, senovinis metras. Pameni tokį? Ne, man. Ar mokėtum naudotis? Ne. Ir dabar užeisim į šitą grožį. Tik užėjos svarstyklės. Ir kokie kumpliaračiai eina savo. Bet vargšai suėsti kinvarpo. Čia tuose maišuose negrūdai, jos kalda. Turbūt dėl pelių. Nežinome čia, ar yra šviesa, ar nėra jos. Bet... Va tokia šviesa. Ai, nu, radom šviesą. Reiktų įsijungti ją. Čia jau matos modernesnis yra malūnas, bet dar su tom pačiom betoniniam girnom, nu, ne betoniniam, o akmeniniam. Ir čia įmėti grūdus ir varikliukas suka. Sakė, šios sodybos pasididžiavimas yra šitas malūnas. Suprantama. Kai storumo kamins šitas? Apirštinės jos turi? Vilė, tu matai? Nu. Eina, savo jisai čia suklijuot, kaip tokia dydžia. Na va, ir svarbiausias daiktas tai yra šitas akmuo. Bet čia betons. Nu, kodėl jos betoninės tos girnos? Pasirodo yra ir trečias aukštas.
Na va, ir trečias aukštas, bet aš negaliu atsistebėti šituo mediniu kamienu. Įna šik tokia storuma. Na gerai, lipam į ketvirtą aukštą. Tai vaizdas jau šiek tiek atsiveria. Čia fainas muziejus, vien dėl to, kad nu, galima užlipti ir pasivaikščioti, apžiūrėti konstrukcijas. O ne taip, kad užėjai, pažiūrėjai ir išėjai. Vau, wow, kokie krumpliai, dantračiai. Ir visų pirma, tos sijos eina savo tokio stambumo. Šitam objektui duodu tikrai pirmą vietą šiandien aplankytą. Labai. Na, tai buvo aplankytos kokios 5 vietos. Tikrai smagiai praleistas pusdienis. Sutikta pažįstamo. Ir... Aš nei vieną nesu. Ate! Ate! Iki. Ate. Iki. Ačiū, kad žiūrėjot. Kaip ten? Šiandien Pirsas buvo sudėliojęs iš savo kojų širdelę. Nu, kad neužtryptume atsičia. Jisai užlenkė savo pėdutės tas ir gavos kokią pilę, taip, širdelę. Nu, Vilės akis išvelgė širdelę, mano akis nebūtų išvelgusios. Šito meilės gesto išvelgė. Gerai, iki.